tikrai neišskirsiu kažkokio ypatingo dalyko, nes organizacija turi taip ilgesnę istoriją, bet organizacijos kultūra ir sprendimus priima žmonės, kurie apsiriboja žmogaus amžiaus dėja gyvenimo trukme. Ir tarptautiškumas turi tikrai ne vieną organizaciją. Lietuvoje yra daug organizacijų, kurios dalyvauja tarptautiniuose dalykuose. Kas yra gal išskirtino Žemės ūkio rūmuose, tai kad čia yra didesnė atstovavimo dalis smulkių, jaunų ir šeimos ūkininkų. Tai yra ne patys stipriausi ekonominė prasme ūkininkų atstovai, o jie mums per Žemės ūkio politiką yra tikrai svarbus.